Labas, mano vardas Karolis ir sveiki atvykę į mano YouTube kanalą. Cosplayeriai mane dar žino kaip Vampire Kitty, o drag mylėtojai kaip Mama Ruz. Man labai patinka siuvimas ir kiti rankdarbiai, tad galite laukti labai įvairių video iš manęs. Tik noriu perspėti, nesitikėkite pamokų ir masterclassų. Aš toli gražu nesu profesionalas, tad šiame kanale visko mokysimės kartu. Šiame video bandau siūti body savo drag sesiai Edmai, o linką į jos Instagramą rasite šio video aprašyme. Čia yra antras bandymas šio bodžio. Pirmas variantas buvo truputėlį per trumpas per klyną ir šiek tiek laisvokas nugaroje, ties juosmeniu. Šio bodžio iškarpą pirkau iš Basic Body Block Etsy parduotuvės, kurios nuorodą taipogi įdėsiu į video aprašymą. Ir tik noriu pasakyti, kad tai nėra reklama, viską pirkau pats ir kol kas jokių rėmėjų neturiu. Iškarpą modifikavau padarydamas iškirpimus nuogo kūno iliuzijai ir pridėdamas aukštą kaklą. Šiuo metu kaip tik matote, kaip darau iškirpimus nugaros dalyje. Dabar iš kūno spalvos trikotažo ir neopreninio tinkliuko kerpu intarpus, kurie ir sudarys tą nuogo kūno iliuziją. Toliau viską kruopščiai ir labai tankiai smaigstau adatėlėmis, kad visi trys sluoksniai medžiagos kuo mažiau judėtų ir būtų viską galima kuo tiksliau susiūti. Jeigu netyčia kiltų klausimų, tai ne, aš tikrai nesu toks greitas. Video medžiaga yra pagreitinta 10 kartų. Ir kitas dalykas, tai aš tik dabar pradedu mokytis filmuoti ir montuoti, tai kol kas stebuklų iš mano video tikrai nesitikėkit, bet tikiu, kad greitų metu kokybė augs. Ir mano video bus įdomiau ir smagiau žiūrėti. Dabar viską, ką sudaikščiau siūnu siuvimo mašina, siūnu tiesiu dygsniu, tačiau naudoju elastinį siūlą, kadangi mano medžiagos yra pakankamai tamprios, tai siūti paprastų siūlų negaliu, nes kaip visi žinom, siūnant elastingas medžiagas tiesiu dygsniu ir paprastų siūlų, siūlės trukinėja, tad būtent šiam žingsniui naudoju elastinį siūlą. Dabar universalią pėdelę keičiu siaura užtrauktuko pėdelę, kad galėčiau nusiūti antrą siūlytę arčiau krašto medžiagos. Aišku, gražesnis turbūt ir geresnis variantas būtų naudoti plokščiasiūlę, bet maniškė yra labai kaprizinga ir man su ja susitarti retai kada pavyksta, tad sprendžiau, kad šiam kartui naudosiu šį metodą. O dabar laikas išimti visus mygtukus ir nukarpyti visą medžiagos perteklių iš vidinės siuvinio pusės. Visokiausiais rankdarbiais domėjausi nuo pat labai mažų dienų, bet rimčiau siūti turbūt pradėjau kokiais 2011 metais, kai prasidėjo mano cosplay karjera. Aišku, jeigu galima ją taip pavadinti. Su laiku saugusiojo gyvenimas užėmėsi daugiau ir daugiau laiko, tad teko atsisakyti savo mylimo hobio, bet paskui supratau, kad vis tiek reikia kažkur išlieti savo kūrybiškumą ir taip netyčia visai išbandžiau save drag karalienės pozicijoje. Dabar visus tos pačius žingsnius pakartosime su priekinėmis bodžio dalimis. Ir šis kostiumas bus skirtas scenai, jis atsiseks per priekyje, per vidurį ir per klyną ir bus skirtas greitam nusirengimui scenoje. Iš pradžių drag kostiumus siuvausiu tik savo ir man tai labai patiko ir puikiai sekasi, iki kol nesutikau Auros Mor. Aura Mor yra nuostabi drag artistė, nuostabi perukų meistrė. Mūsų kolaboracijos su Aura atnešė tikrai nuostabių projektų ir puikių rezultatų, jeigu galiu pats tai pasakyti. Po to teko garbės susipažinti su Edma, kuri yra tikrai nuostabi drag performerė, puikiai renginių vedėja ir šiaip labai mielas žmogus. Kas nežinot, o tokių tikiu yra labai mažai, tai Aura ir Edma turi savo YouTube kanalą, kuris vadinasi Draugas TV, kur jos kuria nerealiai fainą, linksmą, juokingą ir edukuojantį tuo pačiu
turinį, tad labai kviečiu visus užsiprenumeruoti ir jų kanalą, pasižiūrėti, jeigu dar nesekat jų ir tikrai pamatysite, ko dar nematę, išgirsit, ko negirdėję, pasijuoksit iki ašarų. Jei ką, tai ir aš buvau tame kanale, aptarinėjome šių metų Eurovizijos atranką, taip pat degustavome McDonald'o veganišką mėsainį. Pažiūrėkit, tikrai juokinga, tikrai smagu, tikrai, manau, patiks. O ir šiaip, su Aura ir Edma turėjom tikrai labai daug įdomių ir prasmingų projektų, tiek kostiumų prasme, tiek renginių, tai ir ta pati Balaganza, ir Come to Mama, ir Drag Dinneris su Mobistro. Tikrai šita draugystė ir kolaboracijos yra kažkas nerealaus ir visapusiškai džiuginančio tiek mane, tiek jas, tiek visus žiūrovus, kurie seka mus ir socialiniai medijoje ir ateina į mūsų renginius. Labai artimoje ateityje nusimato tikrai daug projektų ir įdomių projektų ir didelių projektų su Aura ir Edma ir mano paties. Tad tikiu, kad bus daug įdomių video, jeigu nebūsiu tinginys ir pafilmuosiu viską. Laikau sukryžiavęs pirštus, kad taip ir būtų. Tad manau, yra ko laukti tiek jums, tiek man. Ir manau, tikrai greitai susitiksim. Stengsiuosi būti čia kuo reguliaresnis ir kuo dažnesnis. Nežinau, kaip tai pavyks, bet aš pakankamai užsispyręs, tad manau, kad priversiu save dirbti ir rodyti, ką dirbu jums. O prie šio kanalo augimo galite prisidėti ir jūs, ne tik žiūrėdami šios videos, bet ir siūlydami savo idėjas, ką mes galim kartu čia nuveikti, ką galim kartu sukurti, taip kad aš labai tikiuosi užsiauginti čia fainą, smagią bendruomenę, kuriem įdomu viskas, kas susijęs su įvairiausiais rankdarbiais ir kur mes visi galėtume augti ir mokytis kartu. Dabar atėjo laikas išsikirpti rankovių detalės. Tai vėl rankovės bus su nuogo kūno iliuzijos detalėmis. Tai dabar kerpu apatinę rankovės dalį iš trikotažo ir taip pat iš neopreninio tinkliuko, kuris, kaip ir visas neoprenas, siūnasi labai kaprizingai, juda krūta, neįmanoma nulaikyti vietoj. Ir kitas detalės kirpsiu iš tampraus spandekso blizgančio. Visai neseniai sugalvojau, kad po 7 metų pertraukos būtų smagu grįžti į cosplay pasaulį, tai sudalyvavau Gaimono cosplay konkurse su Lady Dimitrescu iš Resident Evil Village žaidimo. Iš tikrųjų jausmas buvo nerealus, vėl būti su kostiumu tarp daug žmonių, kurie taip pat gaminasi savo kostiumus, pasidaryti pasirodymo publikai, kur visi ošia, žiauriai faina buvo. Dalyvavimas šitam konkurse iš tikrųjų davė tiek daug motyvacijos ir ne vien tik dėl to, kad pavyko laimėti teisėjų simpatijų prizą, bet ir dėl to, kad visą dieną mane supo tiek daug talentingų žmonių. Tai taip įkvėpė judėti toliau ir kažką kurti toliau, kad aš net negaliu apsakyti to jausmo žodžiais. Žodžiu, supkit save kūrybingai žmonėm ir gyvenimas bus labai gražus ir įdomus. Dabar laikas visą šitą puzlę sudėti į vieną vietą, taigi susismaigstau vidinės rankovės dalies viršų ir apačią ir eisiu siūti. O dabar matot, kaip susiūnu 2 poras petelių, kad padaryt išraiškingus pečius šitam bodysuitui, o dabar būtent siūnu rankovės vidinės dalies viršų apačią ir nupeltakiuoju siūlę, kad viskas gražiai gulėtų tvarkingai. Dabar metas sujungti išorinę ir vidinę rankovės dalis. Aš jas susismaigstau, nors matau profesionalius siuvėjus, kaip jie sugeba detalės susiūt nedaikstydami, aš taip nemoku. Labai lenkiu galvą visiems, kas gali. Man dėja nesiseka, aš dažniausiai naudoju adatėlės, kartais daikstau siūlų, kad viskas būtų idealu ir gražu, ypač siūnant tokias medžiagas kaip neoprenas ar aksomas.
Ir siūnu. Šį kartą aš pats savim stebiuosi, nes siūnu ne per adatėlės. To daryti šiaip negalima, nes gali adatą pataikyti į smeigtuką ir gali lūžti ir kur nors įsmigt, kur nereikia. Bet šį kartą aš savim didžiuojuosi ir siūnu tvarkingai. Dabar prie rankovės galvos daikstau detalę, prie kurios prisisiūs petukas. Papildomai išaukštinta rankovė šitoj vietoj bus, kad pečiai būtų išraiškingi, ryškus, dideli. Ir prisiūnu viską siuvimo mašina. Už kadro paklijavau kraštą, ten kur bus siūnami užsegimai, tam, kad kraštas būtų tvirtesnis ir nesitampytų. Dabar aš viską gražiai palenkiu ir atsiųsiu siuvimo mašina. O kokiais amatais, rankdarbiais, menais užsiemat jūs? Galit komentaruose pasidalinti savo socialinių tinklų puslapiais. Būtų labai įdomu pamatyti, ką veikiate jūs ir galbūt netgi pačiam pabandyti kažką naujo, nebandyto dar. Toliau adatėlėmis sudaikščiau priekio ir nugaros detalės ir nusiuvau šoninės bei pečių siūles, taip sujungdamas body, galima sakyti, jau į vieną vientisą gaminį, bet trūksta prisiūti rankovės ir kalnierių. Visas siūles vidinės apsiuvau overlocku, kad ne tik būtų tvarkingesnės siūlės viduje, bet ir tvirtesnės. Šiaip labai man patinka apsiuvinėti visas siūles overlocku, nes iki tol darbas atrodo dar nebaigtas, neužbaigtas, netvarkingas, bet atrodo tik vienas pravažiavimas su siuvimo mašina ir viskas susitvarko savaime. O dabar atėjo tas pats baisiausias metas, yra rankovių įstatymas. Nežinau, man kažkodėl tai visada tai kelia didelę baimę, nes beveik niekada nepavyksta įstatyti gražiai tvarkingai rankovių iš pirmo karto. O koks jūsų yra pats nemėgstamiausias ar jums sunkiausias etapas siuvimo eigoje visoje? Pasidalinkit savo atsakymais komentaruose. Beje, šį kartą rankovės pavyko įstatyti iš pirmo karto. Gal dėl to, kad tai yra tampri medžiaga ir truputėlį lengviau tai padaryti. Tai yra atlaidesnis dalykas. O dabar į pečius įsiūnu petukus rankomis, kad, kaip jau minėjau keletą kartų šitam video, suteikti šitam kostiumui griežtesnę pečių liniją ir ryškesnius pečius. Na ką, ir jau artėjom visai prie pabaigos. Dabar prisidaikstau kalnierių. Susižiūriu, kad jis būtų tolygiai pasiskirstęs per visą kaklą, gražiai, nesiraukšlėtų niekur. Ir prisiūsiu jį siuvimo mašina. Iš tiesų, darbo jau liko visai nedaug. Ir kol kas viskas atrodo gerai. Tiesa, čia nenufilmavau, bet nusiuvau visą kalnierių ir kaip visada baigėsi siūlas riteliai, tai teko pakartoti siūlę iš naujo. O dabar pridaikstau gumą aplink kojas, kad viskas būtų vietoje ir neslidinėtų kur nereikia. Prisiūsiu ją dviem etapais. Pirmiausia, prisidaikstau iš gerosios pusės ir prasiūsiu zigzagu ir paskui viską palenksiu ir dar kartą prasiūsiu zigzagu. Taip pat rankogalius apkantuosiu elastinę kantavimo juostele, kad viskas būtų tvarkinga, gražu ir nebūtų labai storas kraštas, jeigu aš tai daryčiau, pavyzdžiui, palenkiant medžiagą, nes neoprenas yra storas ir būtų labai storas kraštas. Na, baigiamuosius štrichus, tai yra užsegimus, prisiuvau rankomis už kadro, sėdėdamas lovoje ir žiūrėdamas serialą. Ir būdamas labai laimingas, kad šitas projektas visai pavyko. Štai ir galutinis gaminys. Tikiuosi įvertinsit gerai.
Jeigu kažkur matot kažką, ką galėčiau kitą kartą padaryti geriau, parašykit komentaruose. Jeigu turit ką nors gražaus pasakyti, taip pat parašykit komentaruose, būsiu dar labiau laimingesnis. Ir manau, kad susitiksime labai greitai kitose video. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki.